ponios Švenčioninės ir jos kompanijos vizitas į Donbaso regioną, kaip jinai pati komentuoja, stebėti referendumą, kuris dabar vyks, jau prasidėjo dėl šitų, nežinau kaip jos pavadinti, pavadinkim kvazi darinių priėmimo į Rusijos federacijos sudėtį. Tai kaip jūs vertinat va tokį dalyką ir ar nereikėtų jos grįžtant laukti ant sienos su antrankiais? Nu, aš tau kitaip pasakysiu, aš tą vertinu kaip na, Lietuvos pilietės bandymą padaryti tarptautinį nusikaltimą. Nu, pradedam tuo, kad neteisėtai kirsti mums draugiškos valstybės sieną. Todėl vat, ponas Jauniškis, kurio aš tikiu, kokie nors labai energingi vyrukai turėtų čia šitą laidą išklausyti, jie turi skubiai skambinti į Ukrainą, supranti, SBU ar dar kur nors, supranti, ir sakyti, jog ponia Švenčioninė, su kompanija. Tikėtina, reiškia, išvykusi iš Lietuvos per Baltarusiją, nukeliavusi į Rusiją, ruošiasi pakliūti į jūsų teritoriją iš Rusijos pusės, prašome ją suimti, pasodinti į cypę ir paskui jums, taip sakant, nenorint sudaryti papildomų išlaidų, mes ją pasiimsim atgal, reiškia, ir apgyvendinsim kartu su ponu Algirdu Paleckiu, reiškia, vienoje, reiškia, palatoje, numeris 6. Geras pasiūlymas. Čia viskas labai paprasta, žiūrėk. Nu, kaip reikia vertinti? Mes turim daugybę Maskvos agentūros savo valdžios ešalonuose. Tai ponia Švenčioninė yra toks nekaltas naivumas. Vargšė suvedžiota moteriškė. Keistai, aišku. Keistai atrodo, tie jos bet, tokie žingsniai. Bet problema yra tame, kad jos šitais veiksmais bus naudojamasi prieš mus. Todėl jai vieta pas poną Algirdą.